Gal vietinės spaudai žodelį? Ne, nieko, prašau. Labdiena, kokiais reikalais Ukmergėje? Važiuodama pro šalį nusprendžiau aplankyti Ukmergę, bet jeigu rimtai tariant, tai iš tikrųjų, kaip jūs žino, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų yra, arba tiksliau bus gegužės 19 dieną partijos pirmininko rinkimai. O kadangi aš esu iškelta viena kaip kandidatė galima į partijos pirmininkus, tai susitinkam su partiečiais, su skyriais. O kadangi šiandien buvau kaip Seimo pirmininkė tokiam renginy, kuris į šitą pusę arčiau, tai pro šalį važiuodama aplankiau ir skyrius. O sakykite, kokiu teikitės rezultatų iš rinkimų partijos pirmininko? Nu, žinot, sunku pasakyti, priklausys nuo to, kaip partijos nariai balsuos, kaip jie mato tą šiandieninę realią situaciją, ar jie norės kažką tai keisti, ar norės dar gyventi taip, kaip ir gyvenom anksčiau ir nekeisti partijos pirmininko. Tai yra praktiškai pirmas toks bandymas Tėvynės sąjungoj, kada mes iš esmės tikruose rinkimuose rinksime partijos pirmininką. Tai bus galbūt pirmas blynas tas ir prisvilės, bet kažkada tai reikia pradėti. Ką reiškia tikruose rinkimuose? Todėl, kad Tėvynės sąjungos partija įsikūrusi 93 metais. Kaip jūs žinot, pirmasis mūsų partijos pirmininkas buvo Vytautas Landsbergis, kaip sąjūdžio pradininkas, nepriklausomybės akto signataras, aukščiausios tarybos pirmininkas, nepriklausomybininkas. Po to nebuvo tokių tiesioginių rinkimų ir dabar jau aš Andrius Kubilius. Metu galbūt kelti kandidatus ir kad būtų partijos suvažiavimo delegatai balsuotų, tačiau tokių rinkimų kaip šį kartą, kada partijos skyriai patys kelia kandidatus ir balsavimai vyksta visų partiečių skyriuose, tai dar nėra tai buvę, tai dėl to ir sakome, kad tai yra tikri rinkimai. O ar nesvarstot galimybės, jeigu tapsite partijos pirmininkė, užimti premjero vietą, kadangi na, jūsų reitingai dideli, vyriausybės maži, tai tuo labiau, kad artėja rinkimai? Tai pirmiausia, norėčiau netapatinti dviejų dalykų. Tai yra partijos pirmininko rinkimo ir vyriausybės vadovo pozicijų. Čia per paskutiniuosius 8 metus, kai socialdemokratai buvo valdžioj, ta tokia mada ir užėjo, kada Brazauskas šviesios atminties buvo ir partijos pirmininkas, ir ministras pirmininkas. Tačiau aš noriu priminti, kad Tėvynės sąjungoj, kai partijos pirmininkas buvo Vytautas Landsbergis, jis buvo Seimo pirmininkas, o ministrai pirmininkai buvo ir Vagnorius, ir Paksas, ir tas pats Kubilius. Toliau Paulauskas buvo ir Seimo pirmininkas, ir partijos pirmininkas, jis tikrai nebuvo premjeras. Šiaip mes gyvenam parlamentiniai valstybei, jeigu jau pagal valstybės sąrangą, tai iš tiesų visiškai nieko bendro neturi partijos pirmininko pozicija su vyriausybės vadovo pozicija. Aš manau, kad kaip tik politika ir formuoja Seimas, o vyriausybė yra vykdomoji valdžia.